Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien gegužės 30 diena, 11:30, 827 karo diena, yra daug gerų įvykių, tai galbūt reikės nuo jų pradėti. Pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems, tas, kas stebit kanalą, kas remet spausdami like, pežiūrė, prenumeruojat, dar geriau, jeigu pasidalinat, be abejo, kas prisidedat prie Contribui platformos, išlaikymo projekto. Yra smagu iš tikrųjų jūs sutikti ir degaliniai, kaip ir šį kartą kelionėje sutikau degaliniai vieną iš savo jūs žiūrovo, tai tikrai nustebau, negalvau, kad gali ir tai būti. Nieko, reiškia, daugėja žiūrovų, daugėja mano matomumas, reiškia, galiu kai ką kartais ir pasiūsti nemandagiai, būna taip, tai iš karto atsiprašau iš anksto. Čia humoro forma, aišku, esu kelionėje, viešbutėje dabar, atgyvinau savo kelioninį projektą Vespa, tai šiam momentui išvykau šiandien apie pietus link Austrijos, per Lenkiją, aišku, užvežiau, atidaviau dronus, kad atiduoju į Ukrainą, tai Lenkijai nuveš. Tokį darbelį lengvą padariau ir dabar pradeda atostogos nuo 31 gegužės. Važiuosiu į Austriją, vieną kasyklą, jeigu spėsiu, sidabro kasyklą. Toliau biškį čekį keletą objektėlio aplankysiu. Nakvo turėčiau įdomiam viešbutukė irgi. Čia paprastas viešbutukas, random toks rastas, nes nuvažiavau 700 km. Jau reikėjo kažkur atsistoti, aišku, turiu palapinę, bet nenorėjau nieko dar į gamtoje nakvoti, nes žinau, kad reikės daryti dienos apžvalgą, tai tą ir darau. O kelioninį turbūt įdėsiu rytoj ryte. Ne rytoj, birželio 1. Tai bus startas naujo projekto, turbūt pakalbėsim apie tai vėliau. Taip, tai va, ką mes turim šiai dienai, tai kaip ir minėjau, yra geras naujienas iš partnerio. Kanada irgi leido naudoti savo šaudmenis, prisidėjo prie koalicijos tarptautinės, kad naudotų ukrainiečiai šaudmenis Rusijos teritorijoje, gali naudoti. Apie tai pradėjo, lyg ir sutarė Bidenas, New York Times rašė. Su Vokietijos premjeru, tai Vokietija lygiai taip pat kaip ir davė sutikimą. Žiūrėsim, keičiasi situacija apskritai visam šitam karo fone žaidime. Jeigu galės naudoti, aš manau, kad čia gali būti daug, daug siurprizų. Aišku, gal vėl įdės kažkokius apribojimus, atstumo, dar kažką, bet suprantam, kad 300 km raketos jau gali daug padaryti. Smogt į sutelkimo rajonus, ten, kur telkiasi rusų kariuomenė, ypač dabar imkime Belhorodo kryptyje, ten daug sutelkimo rajonų, kalbama, kad jau sutelkiama apie 300 tūkstančių kariuomenę. Nežinau, man toks vaizdas iš tikro, aišku, telkiama, kad daryt pramušimą Kievo kryptim, matom vieną iš krypčių, apie tai kol kas labai nenorėčiau diskutuoti, nes tai yra ne iš oficialaus šaltinio gauta informacija, todėl sakau, kad Kievo kryptim šiaurėje ta kryptis buvo anksčiau naudota, bet nepavyko, teko atsitraukti, tai dabar bando vėl ten telkti kariuomenę, žiūrėsim, nes jeigu kalbant apie Charkovo kryptį dabar, kurie įsidariusi, ten jie dabar sustojo, įstrigo, kariškai tariant. Gera naujiena vėlgi, kad dirba Gūras, Ukraina žvalgyba. Įtariama, kad buvo daroma bendra operacija su amerikiečiais, nes į Kerčės rajoną paleista virš 20 raketų, nes pagal viską girdėta apie 20 sprogimų, visi galvoja, kad buvo naikinamas tiltas, bet ne tiltas buvo naikinamas, pasirinktiniai objektai, taip pat Sibėbių Maliuk ar Magyla
nuskandino du patrulinius kateriukus, labai gerai, kurie saugojo tiltą. Tai dar kartą įrodo, kad tiek ant vandeniniai dronai priplaukia, kur reikia, tiek savo darbą atlieka gautos raketos. Kokios raketos buvo panaudotas, neaišku, bet viena aišku, greičiausiai galima daryti išvadą. Kad dirbo kartu su amerikiečiais, nes buvo pakeltas RQ-5, man atrodo, ar koks tenai droniukas amerikiečių, kuris patruliavo ir greičiausiai vykdė žvalgybinę misiją, kurią koordinavo visą operaciją. Sveikintinam, sveikintam, ne tik žydams padedam, darydami, saugodami nuo šahedų iranietiškų, bet padedam ir ukrainiečiams. Gera naujiena tai, kad vėlgi Prancūzija paskelbė, kad liktai atsiūs instruktorius savo į Ukrainą. Čia irgi gerai. Taip pat Donetskė gerai įvyko sprogimas centre. Daug Telegram kanaluose matėt video iš automobilio, kai pasibaisėję žmonės buvo, bet su patvirtinimu, kad buvo pataikyta tiksliai. Kas pataikė, jie įvardėjo Haimers, bet nu, atakams, jie Haimersais, bet greičiausiai raketa atakams galėjo būti ir tavo tavaros panaudota. Būtų gaila naudoti tokiam atstumui. Įdomu, bet esmė tame, kad pataikė gerai vadavietę greičiausiai arba kareivinės, nes kaip ir išsireiškimuose, kad ir kūnai į gatvę išmesti buvo ir taip toliau. Tai čia yra tikrai gera naujiena, kad vis dėlto dirba ukrainiečių žvalgyba ir kai smogia, tai smogia tiksliai. Nei gyvenama namą, ką padaro, ar prekybos centrą, kur bando parodyti, kad buvo karinis sandėlis, nu, nežinau, man kažkaip nesigauna, kiek aš žinau, kad tokiose vietose karinių sandėlių tikrai nedaro ukrainiečiai. Tai eisim dabar prie savaitės apžvalgos, sorry vėluoju, bet sakau, tiesiog norėjau pasidaryti darbus ir išvažiuoti atostogauti, tai tą dabar ir darau. Taip, jeigu lygintume laikotarpiu 10 ir 16 dienos nuo 17 iki 23, tai padėtis pagrindinių sričių fronte būtų tokia, kad Donecko ir Luhansko bei Kurachovo kryptimi priešas surinkė 75 atakas, jų padaugėjo 25%, Pakrovsko kryptimi 182, tai 5, nu, 0,5%, tai praktiškai nieko. Kramatorsko kryptimi 86, nukrito 31%, tai yra intensyvumas sumažėjo. Seversko kryptimi 502, nukrito 5, tai praktiškai išlieka tas pats stabilumas. Limano kryptimi 18, nukrito 63, tai reiškia mažėja, labai stipriai mažėja. Vremenskio kryptimi 19, nukrito 72%. Zaporižės Orechovo kryptimi priešas per atasinį laikotarpį surinė 24 atakas, vėlgi sumažėjo intensyvumas 4%. Charkovo Kupiansko kryptimi priešas per atasinį laikotarpį surinė 96 atakas, 11% išaugo. Slobožansko kryptimi 5. Taip, jeigu einant prie Avdyvkos fronto, tai čia mes turime išplėstą neblogą plasdarmą, 38 km galima sakyti, ką matot, aišku, jis yra iš karinės pozicijos žiūrint labai rizikingas, todėl jie ir bando plėsti Karlivkos kryptimi, čia yra įstygi, labiausiai prasiveržė Archangelskė, Očeretnė, Novo Lesko, neperskaitau šito gyvenitės, tai yra vakaras, atsiprašau, atleidžiama. Tai va, čia šitoje kryptyje, aišku, tiklas išeit ant Pokrovsk, Mirhorod, Konstantinevka kelio, į perkirst, tai yra logistinės ukrainiečių kelias pagrindinis, apsunkinti logistiką,
Yra taip kaip yra, sakykim, bet yra rizikinga, kad išėjęs siaurai į priekį gali tave perkesti iš flango. Aišku, šią dieną atvyksta amunicija, visa kita ginkluotė, tai rusai, manau, bando ir išplėsti, ir judėti į priekį šitą flango, būtent šitą plasdarniuką. Pleištą. Pažiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Ilgajam periode labai gerai viskas pasirodo. Trumpajam viskas atrodo tragiškai, ką aš dabar matau, nes greitoj būdu gali išeiti ant šito kelio, čia perkirs, bet sakau, kol kas daryti išvadas labai sudėtinga yra. Frontas čia galima sakyti pralaužtas ir jeigu nori, nenori, ukrainiečiai turi pradėti planuoti Mirvorod Konstantinovka kelyje gynybą čia, Pakrovsk, Mirvorod, sakykime, čia yra gynybinė linija, bet kol kas pamatysime, kuo visą tai baigsis. Taip, Krasnohorovkoje intensyvus mūšiai vyksta, Marinkos kryptyje kaip stygo, taip stygo šitoje vietoje, nieko proveržio nėra, išlieka Vukledaro kryptis intensyvinama, tai yra per flangus, turbūt labiausiai Staro Majorsko kryptis pasikeitė, čia buvo lygęs toks plasdarmukas neblogas, keliukas, o kai matote išlygino liniją, rašys tai ir juda link Makarivkos. Pasižiūrėsim, kuo visą tai baigsis į operaciją. Buvo paneigtas versijos, kad užimta Rabotina, tai kai matom, intensyvumas išlieka, bet čia ukrainiečiai puikiai laikosi. Jeigu žiūrint toliau, mes judam link pietų, tai čia ukrainiečiai laiko plasdarmą, nori, nenori, rašistams nelabai sekasi jų išmušti, tiek krinki kryptyje, kai matom, plasdarmas laikosi, nors čia daug pasakymų yra, kad vis išmušė, bet šiam momentu mes matom, kad plasdarmas yra. Tai galima sakyti tiek šiai dienai, tokia dienos apžvalga. Dar kartą dėkui visiems, kas stebit kanalą, tai yra prenumeruojat, remiat visais būdais, tai yra per kontribį, remiat laikais. O aš, kaip sakau, einu maketuot ir ruošt peržaištą video. Iki sekančio. 52, nukrito 24, Hersono Padniestrės, kažkodėl pasižymėjau Padniestrės, tai aišku, Padniestrės dėl to, kad iš Hersono bandoma judėti Padniestrę, surengė 46 atakas, išaugo 58%. Kovinių susirėmimų raketų ir oro smūgių apšaudymo pabločių kamikadžių skaičius. Viso 40 kovinių raketų smūgių, atsiprašau, kovinių susirėmimų, tai yra nukrito 9%, raketų smūgiai 53, 396 kabai, prieš tai buvo 578 smūgiai, nukrito intensyvumą, sakykime. $29,000 MLRS apšaudimų, tai yra reaktyvės sistemos, buvo 854, stipriai išaugo. 5804 dronai kamikazės, neturiu, kiek prieš tai buvo, kažkodėl tai neradau, bet nemažas skaičius dronų kamikazių panaudojame. Čia kalbama apie visus dronus kamikazės. Taip, ką matom, realiai galima daryti išvadą, kad intensyvumas mažėja, priešas daro greičiausiai reorganizaciją, nes kadangi įstygęs yra visose frontuose, nu, išskirsta Avdijivką, bet ir Avdijivkos krypty kol kas, sakyčiau, priešas yra jau įstrigęs. Nėra to greito tokio veržimosi, naudojami dideli resursai ir tik tokiu būdu jisai eina į priekį. Taip, per ataskinį laikotarpį daugiausiai apšaudyti
Šie regionai Donetskas 159 kartus nukrito 5%, Sumų sritis 188 nukrito 10%, Chersono sritis 91 išaugo 49%, Charkovo sritis 105 kartus nukrito 28%, Zaporižės sritis 40 kartų nukrito 7%, Dnipropetrovsko sritis 57 kartų išaugo 7%, Černihovo sritis 43 kartus nukrito 42%, bendras apšaudymo skaičius 724 ir nukrito 6,5%. Galima sakyti, kad realiai intensyvumas yra stabilus. Tas nukritimas 6% nieko neįtakoja, išvadas dar daryti toli, sakykime taip. Per tas laikotarpį užpultų gyvenimo infrastruktūros objektų skaičius nukrito 7%, taip, Zaporižės regione smūgiai atlikta 2952, tai išaugo 7%, smūgiai iš oro 10, nukrito 23%, pločio laivių 1346, pakilo 8%, reaktinės sistemos išaugo 1%, 26, artilerijos apšaudimai 1289 ir nukrito 7% bendras nuostoliai per atskinį laikotarpį. 9070 personalo, 88 tankai, 223 šarvuotos mašinos, 9 reaktyvinės salinės sistemos, 465 automobiliai, 32 specialios transporto priemonės, 229 artilerijos sistemos. Į artilerijos sistemas įeina ir minosvaidžiai, rankiniai, mažiukai nuo turbūt 80 ir viršų. 328 UAV, 9 sparnuotosios raketos, 3 orlaiviai ir 1 laivas. Taip, galima daryti tokią išvadą, kad ataskinį laikotarpį fronto linijoje išlieka situacija labai įtempta. Priešas ir toliau vykdo puolimo bandymus, kurių dauguma Ukrainos pajėgoms pavyksta sužlugdyti Pakrovsko, Kupiansko kryptimi per atskaitinį laikotarpį buvo įvykdyta 57 procentai visų priešo išpolių teko Pakrovsko ir Kupiansko kryptimis. Atrodo, kad Rusijos pajėgos veržėsi šiaurinę Charkovo srities dalį, sustojo dėl laikų perkeltų Ukrainos rezervų ir kompetentingos gynybos taktikos. Nu čia apie tai kol kas galėčiau pasakyti taip suveikė, galbūt daug kas pasakys. Aišku, dėl daug gausiai naudojama čia taktika tai, kad vienas iš priemonių yra bepiločių orlaivių naudojamas, kadangi tikrai trūksta artilerijos, dar jos nėra tiek, kiek galėtų naudoti ir juntamas šioks toks artilerinis badas. O kompetitinga dėl to, kad realiai tikrai sustabdė priešą, neleido jam lengvai eiti. Tas 15 km įjimas gylis, sakykime, buvo dėl to, kad pirmas dalykas neleido naudoti mūsų partneriai, Ukrainos partneriai ginkluotės Rusijos teritorijoje, tai nebuvo kom stabdyti prie sienos. Jie nahališkai buvo sutelkę į dvies grupės ir tai padarė. O kai jie čia gavo atsakymą, tai manau, kad Charkovo kryptis tokiu būdu daugiau nepasikartos, tai gali būti Černihovo kryptis, paskui šita Sumų kryptis. Tai jeigu čia bandys, aš manau, kad jau bus leidimai duoti, smogti sutelkimo rajonuose priešui, kaip sakant, į priešų sutelkimo rajonas, naudojant vakarietiškus ginklus. Taip, priešo veiksmai sulėtėjo, tai galima paaiškinti didžiuliais personalo ir technikos nuostoliais, kurių neįmanoma išvengti, taip intensyviai puolant gynybos Ukrainos pajėgų pozicijas. Per šį mėnesį pavyko numušti 8 naikintuvus, per
pastarąsias dvi dienas, tai yra praeitos savaitės, su 25 du vienetus. Gegužės 19 dieną naktį pataikė Rusijos raketinį laivą Ciklonas, Sevastopolė, paskutinis Rusijos laivas, laivą galinti Kryme gabenti sparnuotasias raketas Kalibra. Deja, ir toliau Rusijos pajėgos terorizuoja civilius Ukrainos gyventojus, nepaliaujamai apšaudydami infrastruktūrą ir bombarduodami žmonių susibūrimo vietas. Pavyzdžiui, gegužės 19 dieną raketos atakavo poilsio centrą Charkovo srities Čerkaskoje Lazavaja kaime. Dėl šio smūgio žuvo daugiau kaip 10 žmonių ir mažiausiai 30 buvo įvairiai sužeisti, įskaitant ir vaikus. Taip, šiam kare labai stipriai nukenčia vaikai dėl Rusijų išpuolių. Neaišku, kur taikoma, aišku, sveikatos tas centras gali būti, galbūt buvo ir kariškių, nepaslaptis šitoj vietoj, kad galėjo reabilituotis ir taip toliau ir taip toliau ilsėtis po tam tikrų dalykų. Nu, čia ne mums spręsti, ar galėjo ukrainiečiai ten ilsėtis kariai, ar negalėjo, ar dar kažkas, bet objektas tikrai pasirinktas netinkamas, nes ten buvo civilinis objektas. Tai va, lyginant su Donesku, buvo pataikyta tikrai štaba ir tikrai daug ką pasiuntė pas Kobzoną į koncertą. Tai čia yra smagu. Aišku, grįžtant dar prie Kerčės, taip pat matomai tai buvo gera treniruotė prieš lemiamą smūgį į tiltą, sakykime, fugasiniais, nes dabar buvo pagrindinė naudoti fugasinį, o ne kasetinį šaudmenis. Prie viso to dar buvo apšaudyta Kerčės perkela, kur nukentėjo ir geležinkelio perkelą, bei jūros perkelą į Krymą. Tai va, tokia situacija yra tenai, o dabar bandau atsidaryti žemėlapį. Iš tikro būtų gerai jį atsidaryti, nes kažko man pasigo kompiuteris. Tai čia jau, kaip sakau, galiu biški ir nepataikyti. Bet manau, kad dėl to mes nenukentėsim, jeigu ir neatsidarys žemėlapis, galiu papasako daug ką ir be žemėlapio. Žinot, puikiai, kad žinau fronto liniją. Mintinai tik, kad tai būtų jum, mėly žiūrovai, didesnis nuostolis. Nes jūs visuomet mane kritikuojat, kai aš nepaleidžiu žemėlapio. Tai šiandien pasistengsiu tai padaryti, kad matytumėt žemėlapį. Kažkodėl kažkas pastrygo. Ir tada galėsime mes jau judėti į priekį. Taip, pavyko atsidaryti žemėlapį, vat atsidaržau, kai tik matau Šebekino kryptis. Ką mes čia turime šitose kryptyse, kai matot Lukiansė, čia priešas yra įstygęs, nieko į priekį nesiveržė, nu, bando veržtis, dabar bando čia dar flanguoti lengvai, bet taip viskas ir su to. Aišku, jų tikslas yra Lipci, iš kur galės atakuoti Charkovą reaktyvinėms salvinėms sistemom, bet kol kas jiems čia niekas neleidžia įdėti. Permesti rezervai tikrai taip padarė. Lygiai tas pats į Vovšianskį įstygo priešas, įėjo ir įstygo. Kiek girdėjau, ukrainiečiai jau čia na, juda kai kuriom kryptimis, kontratakuoja. Kol kas didelių proveržių nėra, kuo galima būtų girtis, bet čia priešas praranda iniciatyvą, Vovšiansko nepaėmė, strygo per upelį Vovka, kaip jis vadinasi, negali pereiti. Taip pat šitoj vietoj įstygęs priešas, bando perėti Siversk į Donetsk upę, bet kol kas Siversk, bet jiems tai nesiseka ir jie yra tikrai įstrigę čionai. Kol kas, sakau, vyksta, kaip suprantama, reorganizacija, bando jisai pritemti savo rezervus ir tokiu būdu veržtis į priekį. Bet kol kas šie mūšiai yra įstrigę ir rusai patiria didelius nuostolius. Jeigu einam čionai prie Sinkivkos, Kupiansko krypties, tai Sinkivkoje mūšiai jau intensyvumas stipriai nukryto, ta kryptis turbūt jie prarado, miesto kaimas Herojus galima vadinti, tikrai stovėjo neblogus, ilgai ir nuobodžiai,
mūšius, atlaikė savo, neleido priešui prasiveršti link Kupiansko lengviausiu būdu, tai priešas buvo permetę pajėgas link Tobaivka, Kislyvka, Jehidnė, Berehavoje, tai va, tai šitą kryptį permetė savo pajėgumus. Kislyvkos kryptyje čia buvo proveržis, toliau Jehidnės kryptyje bando judėti ir šiek tiek į priekį šiam momentu nieko nedai yra įstygęs. Galbūt labiau suintensyvėjo Novo Selivsko skriptyje, tai yra šitoj vietoj, bando uždaryti šitą plasdarmuką, sakykime, atakuojant iš abiejų pusių, Plomichivską ir Berehovoje. Jeigu atsiprašau, gal neteisingai pasakiau pavadinimą, Berestovė. Tai vat iš šienai bando jie atkirsti ir taip užtikrinti logistinį kelią pasidaryti. Šiuo momentu čia yra problematiška logistika, bet jų tiklas yra šitas kelias ir po biškį judėti link Kupiansko. Bet mūšiai čia yra įstygę. Toliau judam Makyvkoje, priešas yra įstygęs, proveržio nėra, Terny, Jampolivka, Torske, galima sakyti šitoj linijai. Intensyvumas, ką ir kalbėjau, kad Limano kryptis, aš ją vadinu Limano kryptis, aišku, Limano kryptis apima Terny, Jampolivka, Torske, Serbrianska, Lisničistva, šitavo vieta, ir Bilohorivka. Tai Terny šitoje kryptyje yra sumažėjęs labai stipriai priešų intensyvumas. Terny, Jampolivka, Torske kryptyje priešas bando intensyvinti save link Terny ir išeiti link upės kaskadų šitų, ne kaskadų, o užtvankų, nuo jos yra krentačios, tai viena žemiau kitos, tai galima skaityti ir kaskados, čia niekas jam nepavyksta. Bilohirovkui buvo pasigirdę praeitoje savaitėje, šioje savaitėje tiksliau, kad priešas jau yra Bilohirovkos miestelėje, pirmose prieigose, gatvelėse. Aišku, graudu, jeigu jie praras šitas pozicijas, bet šiam momentui daugiau jokios informacijos apie tai nėra, reiškia, vis tiek priešas dar yra stalomas ir čia neturi proveržį. Aišku, metant tokius pajėgumus, jis turėtų judėti gan stipriai į priekį. Reiškia, ukrainiečiai tikrai vykdo gerą, neblogai gynybą. Aišku, yra priekaištų, iš kai kurių pozicijų gauni tai, kad matai, kad yra nuosvidžio pozicija, kodėl jos nenaikinės, sako, kad mes ją apšaudysime, mes gausim būnį iš apšaudančios pozicijos atgal. Nu, taktiškai kalbant, yra visiškai be logikos, apšaudėjai ir pakeiti poziciją. Tai ugnies negausi, reikia greitai keisti. Tai va, situacija tokia. Tikslas yra Bilohirovka ir išeiti į Siverską. Nes čia Siverskas yra aukštumoje, iš kur artilerija tempia labai daug ir iš tikro dengia neblogai šitą rajoną ir priešui neleidžia dėti į priekį. Čia taip pat randasi K54, žymioji žymų brigada. Jo brigada ir ten yra batalionas, K54 batalionas, man atrodo dabar, arba 54 brigada, taip, ir ten yra būtent žymusis batalionas, kuris trolino rusų gamintojus tankų, paskambino tankų gamintojų, čia seniai video praėjo, tai o čia jie šitoje kryptyje kapojasi. Taip, Spirnė, Veselė, Rozdidolivka, Vasiukivka, čia mūšiai kaip ir įstrigė, pokyčių nėra. Turbūt didžiausias įdomumas yra čia Sefijarė. Galim pažiūrėti, kas įvyko per tą skaitį, sakykime, laikotarpį, kol nežiūrėjom. O, laikoduko nerandu, taip. Vat, šiek tiek priešas, kai matom, pasistumėjo, tai čia labai nedaug pasistumėjo į priekį, galima sakyti frontaliniu frontu, kaktomaiša, bet atsimuša į upelį, upę, kanalas ir skaidanės ir sustoja. Bogdanivkoje šiek tiek prasimėtė pilkoją zoną, o Ivanovskoje niekas nepasikeitė kol kas. Aišku, kai matom, jie bando dabar jau išlygina frontą, čia buvo tokie pleištai. Vienas toksai gan plėštas neblogas ir kitas plėštas, dabar jau frontas lygimas ir bando priešas išsirikiuoti prie upelio, tai vadinama
fronto priekinę liniją išlyginti ir tokiu būdu smogti Čiasef Jarui, iki kurio liko labai labai nedaug. Bet kol kas, sakykime, proveržio nėra. Klištyvkoje šiek tiek yra pakeitimų, kai matom priešas įėjo į Klištyvką, taip pat dešiniajam flange šiek tiek suaktyvėjo, tai yra proveržis, bet ukrainiečiai vakar atkovojo šiokias tokias pozicijas šitoje vietoje Klištyvkoje, bet manau, kad tai yra laiko klausimas, kada bus prarasta Klištyvka. Su Klištyvkos praradimu automatiškai atsiranda problema Andrijivkai bei Kurdiumovkai. Ir greičiausiai teks išeiti ukrainiečiams su šiais praradimais organizuoti gynybą ant Sirskij-Donetsk kranto. Jeigu aš neklystu, jis eina Sirskij-Donetsk čia, kaip ir buvo anksčiau. Tai gamskit, jeigu čia prarakrisgi Kurdiumovka, Klišievka, Andrijivka, tai galima teikti, kad prarastas pozicijas, kurios buvo atkovotos per pernai kontrapolimo operaciją. Aišku, logikos čia, kodėl buvo mesos pajėgos šitą kryptimį judėti, kai mes žinom, kad nėra įtvirtinta, ne, nieko nepateisina, tokie pajėgumai taip pat buvo net, gal neteisingai padaimesti į šitą kryptį, bet yra kaip yra dabar. Spręsti jau negali, nu, galima tik daryti išvadas. Taip, jeigu einant prie Avdijivkos fronto, tai čia mes turime išplėstą neblogą plasdarmą, 38 km galima sakyti, ką matot, aišku, jis yra iš karinės pozicijos žiūrint labai rizikingas, todėl jie ir bando plėsti Karlivkos kryptimi. Čia yra įsteigę, labiausiai prasiveržė Archangelskė, Očeretnėje, Novoreska, neperskaitau šito gyvenvietės, tai yra vakaras, atsiprašau, atleidžiama. Tai va, čia šitoje kryptyje, aišku, tikslas išeiti ant Pokrovsk, Mirhorod, Konstantinivka kelio į perkis, tai yra logistinis ukrainiečių kelias pagrindinis, apsunkint logistiką, yra taip kaip yra, sakim, bet yra rizikinga, kad išėjęs siaurai į priekį gali tave perkisti iš flango. Aišku, šią dieną atvyksta amunicija, visą kitą ginkluotę, tai rusai, manau, bando ir išplėsti, ir judėti į priekį šitą flagą, būtent šitą plasdarniuką, leištą. Pažiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Ilgajam periode labai gerai viskas pasirodo. Trumpajam viskas atrodo tragiškai, ką aš dabar matau, nes greitoj būdu gali išeiti ant šito kelio, čia perkirst, bet, sakau, kol kas daryti išvadas labai sudėtingai yra. Frontas čia galima sakyti pralaužtas ir jeigu nori, nenori, ukrainiečiai turi pradėti planuoti Mirhorod Konstantinovka kelyje gynybą čia, Pokrovsk, Mirhorod, sakykime, čia yra gynybinė linija, bet kol kas pamatysime, kuo visą tai baigsis. Taip, Krasnohorovkoje intensyvus mūšiai vyksta, Marinkos kryptyje kaip stygo, taip stygo šitoje vietoje, nieko proveržio nėra. Išlieka Vukledaro kryptis intensyvinama, tai yra per flangus, turbūt labiausiai Staro Majorsko kryptis pasikeitė, čia buvo lygęs toks plasdarmukas, neblogas keliukas, o kai matot išlygino liniją rašys, tai ir juda link Makarivkos. Pasižiūrėsim, kuo visą tai baigsis operacija. Buvo paneigtas versijos, kad užimta Rabotina, tai kaip matom, intensyvumas išlieka, bet čia ukrainiečiai puikiai laikosi. Jeigu žiūrint toliau, mes judam link pietų, tai čia ukrainiečiai laiko plasdarmą, nori, nenori, rašistams nelabai sekasi jų išmušti, tiek Krinki kryptyje, kai matom, plasdarmas laikosi, nors čia daug
pasakymų yra, kad vis išmušė, bet šią momentą mes matom, kad plasdarmas yra. Tai galima sakyti tiek šiai dienai, tokia dienos apžvalga. Dar kartą dėkui visiems, kas stebit kanalą, tai yra prenumeruojat, remiat visais būdais, tai yra per kontribiją, remiat laikais. O aš, kaip sakau, einu maketuot ir ruošt peržaištą video. Iki sekančio.